Sveiki visi, su jumis aš vėl Marijus ir šiandien aš filmuosiu vėl niekam neįdomų video. Aš vėl grinai po mėnesio kažkur, nežinau ar po mėnesio, bet nesvarbu, vėl filmuoju video, kas yra žiūri fanis, suprasime. Okay, lyko grinai 80 sekundžių, tai aš geriau nepėsėsiu, ar jūs apsirengti kažką. O dieve, kokia baisuoklė, kodėl jinai taip purtos? Grinai savo rūrą tiesiog griečia, like, jie vačiai grinai tokie, kas čia per tėmą uvų, oh my god, kas bus, jeigu aš tiesiog ant bairio užsidėsiu žiauriai baisius rūbus. Marijau, tu ir ne ant bairio baisius rūbus susidedi, hahaha. Oh my god, slay, o dieve, reikia išsirinkti plaukus, kuo greičiau, nes grinai, o dieve, kas čia, oh my god, aš nebeturiu laiko pakeis, like, okay, bus taip, einam kuo greičiau veidą pasimt ir viskas, like, I'm, kodėl jiems taip žiauriai atrodo, like, oh my god, kas čia, žinai, taip nesuderintas outfitas, like, hello. Hey, yo. Look like I'm going for a swim. O die, kodėl jinai atrodo, kad ją kažkas priimušė? Aš galiu prisidėti irgi. Kodėl visi čia per vandenį eina, like, jin dar VIP? Jeigu aš būčiau VIP, tai aš žymiai geresnius rūbus užsidėčiau, nes ta prasme, jin tokia aglai. Ir ji vėl per vandenį eina. O dieve, ji net pamėlinavo nuo vandens. Vargšė, aš duosiu 2 žvaigždutės, nes jin jau ir taip gyvenimo nuskrausta. Kodėl jin dar mojuoja, like, oh my god, nustok purtytis. Kas tau čia priepolis kažkoks? Turėtų jim būti ligoninė ir gydytis, o ne ant podiumo eit. O dieve, jin tokia baisi grinai, kodėl jie visi dedas tos kažkokius snaigių sparnus, like, kodėl jin taip eina? Kliša kažkokia. O dieve, kas čia? O dieve, aš nesitikėjau, kad aš savo akim pamatysiu velnę. Ir kodėl jin grinai vietoj vaikšto ir kažkaip ir susuko visai kitą pusę. Oh, aš einu, o dieve, ką mes darysim? Tik neik per vandenį, tik neik per vandenį, jeigu pa... Oh, kliušką, pamojuojam, oh my god, slay. Pasipurtom, yes, oh my god, aš taip paslainau. Oh, kodėl aš taip einu? Nors šiaip dar normaliai, net taip baisiai kaip ana kliušką. O dieve, žiūrėsim, kas laimėjo, jeigu aš nelaimėsiu, tai aš tiesiog paduosiu visus į teismą, lol. Aš antrą vietą užėmiau, lol. Oh my god, yes. Reikia pasimaivėt, nes aš užėmiau antrą vietą, like, slay. Kodėl jinai tokia, oh my god, like, shut the fuck up. Man jinai vieno taško trūko iki pirmos vietos. Anyways, aš toks mad. Pasižiūrėkim, kokie čia lopai serveryje. Oh my god, kodėl jinai yra pro model, kai vienintelis dalykas, kuriame jinai galėtų modeliuoti, yra laidotuvių paslaugų reklamos. Ir dar viena loserė pamėlinavus. Ai, čia ta, kur peršalo nuo vandens vargšė. Žiūrkent jos pečių. Na, jim pati kaip žiūrkė, tai. Kas čia per tema From the Deep, like, hello, negalėjo dar nesamoningesnės temos sugalvot, like. Aš tiesiog apsirengsiu kažkaip hot ir viskas, nes, like, nenoriu šito kaip nuimt. Oh my god, zlainamės. Aš žinai taip zlainu jau. Einam užsidėti kokius nors gražius plaukus, bet čia visi baisus, like. Oh my god, aš atrodau kaip Anita iš TikToko. Everybody get out on the floor. Jam užsidėti kokį nors normalų veidą, nors čia visi nenormal. Oh, kas čia per lopas? Oh my god, aš jau žinau, kam duosiu vieną žvaigždutę. Kas čia per veidas? Man pasirodė ten, ar ten actually kažkokie plaukų gabalai skraido. Oh, jin jau turi utelių. Oh my god. Kodėl jos hairline toks keistas? Oh, jos side profile. Jeigu aš šiandien raunde užėmiu antrą vietą, tai dabar actually net į laimėtojus nepatiksiu. Šitas outfitas yra toks lievas, kad net atjungė mano filmavimą. Anyway, ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite paspausti like ir iki mažiau 3.